Ted Bundy, serijinis žudikas. Iš esmės, aš buvau normalus žmogus. Aš nesėdėdavau baruose, nebuvau dykinėtojas. Aš nebuvau iškrypelis, į kurį galėtum pasižiūrėjęs pasakyti, kad su juo kažkas ne taip. Aš buvau psichiškai normalus. Aš turėjau draugų, vedžiau normalų gyvenimo būdą. Išskyrus vieną mažytį, bet labai stiprų ir griaunantį jo elementą, kurį aš laikiau didelioje paslaptyje, labai giliai savyje, neleisdamas niekam apie jį sužinoti. Kuomet prieš kelis metus mane suėmė, mano artimi draugai ir šeima iš dalies buvo šokiruoti ir labai išsigando, kad nebuvo nei menkiausios priežasties mane kažkame įtarinėti. Jie žiūrėjo į mane ir matė eilinį jauną amerikietį. Taip, aš nebuvau tobulas, bet aš buvau atviras, aš buvau normalus. Ted Bundy prisipažino nužudęs 28 moteris. Dvasia, kurią Dievas man davė, buvo nepažeidžiama, bet gaila, kad kartais ji būdavo užtemdama. Žmonės turi suvokti, kad tie iš mūsų, kurie pasidavė tokiai stipriai žiaurumo jėgai, dėka masinės informacijos poveikį ir pornografijos žiaurumo. Jūs turite suprasti, kad mes nekokie siaubūnai nuo pat gimimo. Mes esame jūsų sūnus ir jūsų vyrai. Mes augame įprastose šeimose. Ir šiandieną pornografija turi galimybę ištiesti savo rankas ir ištraukti vaiką iš bet kurių namų ir bet kurios šeimos. Ji ir mane ištraukė iš mano šeimos prieš 20 ar 30 metų. Nežiūrint į tai, kokie mano tėvai buvo rūpestingi, o jie iš tikro buvo rūpestingi ir saugojo savo vaikus. Nepaisant to, kad tai krikščioniška šeima, o pas mus ji tokia ir buvo, nėra jokios apsaugos nuo tos įtakos, kuri nesuvaldomai plinta mūsų visuomenėje ir kuri šiai dienai yra leistina. Jūs tai giliai pergyvenate, ar ne? Tedai, tiesiog dabar už šio pastato sienų stovi keli šimtai reporterių trokštančių su jumis pabendrauti. O jūs paprašėte manęs atvažiuoti iš Kalifornijos, nes jums yra ką pasakyti. Ta valanda, kurią mes turime, tai nėra šiaip interviu su žmogumi, kuris turi mirties nuosprendį laukiantį jį ryt ryte. Aš čia ir jūs čia, dėl tos žinios, apie kurią jūs dabar kalbate. Jūs suvokiate, kad žiaurus porno ir švelni pornografija vedanti prie žiaurios atneša neapsakomą žalą kitiems žmonėms ir tampa išprievartavimu bei moterų žudimo priežastimi, kaip kad jūs ir darėte. Paklausykite. Aš nesu sociologas ir nedariau jokių apklausų. Aš nesakau, kad žinau vidutinio amerikiečio nuomonę pagal statistinius duomenis. Bet aš pakankamai ilgai esu kalėjime ir čia sutikau daugybę vyrų, vedamų troškimo panaudoti prievartą lygiai taip, kaip ir aš. Ir be jokių išimčių, kiekvienas iš jų buvo stipriai pasinėręs į pornografiją. Tai be jokių klausimų, be išimčių, po didžiulę įtaką prarytas geismo pornografijai, be abejonių. FBR, tirdama serijinius žudikus, pamatė, kad visų serijinių žudikų bendras interesas buvo pornografija. Aš tikiuosi, kad mūsų pokalbio pasekoje visuomenė pradės saugotis nuo savęs pačios. Todėl, kad pakol mes čia kalbame, mūsų šalyje nevaržomai veikia jėgos, tarp kurių ir žiauri pornografija. Ir iš vienos pusės žiūrint, žmonės su gerais ketinimais, bet nepakankamai pamatuotais, teisė Tedžio Bandžio elgesį. Kai tuo tarpu jie tiesiog ramiai praeina pro žurnalų kioską, kuris pilnas visų įmanomų dalykų, kurie per laiką jaunus vaikus pavers naujais Tedžiais Bandžiais. Štai kur visa ironija. Tedas Bandi gavo mirties nuosprendį ir to pasekoje buvo nužudytas elektros kėdėje 1989 sausio 24 dieną. Mes dabar kalbame ne apie moralę. Aš kalbu apie tai, kas nutiks po to nuosprendžio, kurio man taip linki žmonės. Aš kalbu apie kai ką daugiau nei tik mano nuosprendžio įvykdymą, nes nei prie jokių aplinkybių mano mirtis negražins tų nuostabių vaikų ir tai nei sustabdys, nei nuramins jų tėvų skausmo.
Bet aš jums pasakysiu, kad daugybė tų vaikų, kurie šiandieną žaidžia šios šalies gatvėse ir kurie rytoj, poryt ar už mėnesio jau bus mirę, nes kiti jaunuoliai skaito ar žiūri įvairius dalykus, kurie šiai dienai yra prieinami per masinę informaciją. Kiekvieną dieną iki 30 milijonų žmonių užeina į porno puslapius. Ši iškarpa yra paimta iš filmo Kiekvieno jauno žmogaus kova. Porno priklausomybės problema šiandien yra tokia aktuali, kaip niekada anksčiau. Apsaugokite savo artimuosius ir vaikus. Kas yra perspėtas, tas yra apsiginklavęs.